Sveiki. Labą dieną. Biudžeto ir finansų komitetas Seime vakar nusprendė sumažinti planuotas krašto apsaugos finansavimo išlaidas kitų metų. Kodėl taip nuspręsta padaryti ir ar tokiais tempais, kokie dabar bus, nereikės jų didinti ne iki 30 metų, kaip sutarė partijos, o iki 100 metų? Iš tikrųjų, Seimas prabalsavo 9 už, o vienas susilaikė arba prieš, už tai, kad būtų įnešta šiokia tokia korekcija, kad buvo siūlymas prieš tai, kad skiriama yra krašto apsaugai 2,05, o priimta buvo vyriausybė siūlė, kad 2,02, o Seimas pasiūlė, kad tas išlaidos galėtų būti ir pakoreguotos iki 2,01. Tai 5 kartus didėjimas. Jo, bet piniginė išraiška, tai maždaug 16,5 milijono eurų, bet šiandien Seime ministras Karoblis kalbėjo, toks klausimas jau pateiktas, ar nebus, ar nepritrūks pinigų, ar nebus nusižengta susitarimams tie, kurie yra padaryti, tai jisai patvirtino, kad iš tikrųjų tas nebus, kad pagrindiniai skaičiai yra daug maž išlaikyti. Iš tikrųjų problemos nėra, saugumas mūsų sienų, gali būti, kiek mes čia su savo pinigais saugom ją, tai mes tikrai atliekam tą visą pilną. Saugumu pasitikim, bet tas partijų susitarimas iki 30 metų, iki 2,5% padidint tokiais tempais nebus įgyvendintas. Aš manau, jeigu ekonomika augs ir nebus tų rizikų, kurios pasaulyje yra, jų iš tikrųjų labai daug yra, tai tada, aš manau, tikrai tas kelias bus nueitas iki 2,5. Bet jeigu bus tos rizikos, kurios dabartiniu metu vienai pat atsiranda tiek Europoje, tiek ryšim su Vokietijos techninė recesija, su Europos Sąjungos recesija, galų galia su prekybiniais karais kitka, ir bus bendra korekcija, bendro vidaus produkto ir augimo, ekonominio eksporto, importo, tada, aišku, tie 2 procentai gali išlikti toj pačioj vietoj, nes tiesiog bendra masė pinigų, bendra masė gerybių, kurias perskirsto per viešus finansus, jinai neauks arba nesumažės. Tai tada sumažinimas, mes turėjom atvejį, kodėl aš taip sakau, susitarimas, jo, be abejo, šventas dalykas, bet 2007-2008 metais, kada mes turėjom krizę. Aš kaip tik norėjau klausti, vakar palyginot su ta krize, ar galima tikėtis, kad kitais ar dar kitais metais mes pateksime to, aš manau, kad tikrai ne, bet tada krizė mes mažinom dramatiškai viskas. Nenoriu sakyti, ten buvo ne. Ten mažiau 1%. Prašau. Mažiau 1%. Ten varėm, jo, žinai. Bet tokios krizės, sako, čia kita šiek tiek tema, bet sako, kad nebus. Jo, aš manau, kad jos nebus, nes pasaulis išmoko vienai par kitaip tas krizės prociklinę ekonomiką valdyti. Bet, aišku, vienoje rankoje, ekonomistai sako, kitoje rankoje yra didžiulės valstybių skolos. Tik Amerika turi 23 trilijonus valstybės skolos. Europos Sąjunga turi virš 10. Iš viso pasaulyje, Georgieva, Tarptautinio valiutos fondo valdytoje, pareiškė, kad dabar pasaulis skolingas ir prasiskolinęs yra 288 trilijonus dolerių. Tai čia tokia fantastinė, trijų metų pasaulio bendras vidaus produktas. Na ir kuo tai baigsis mums visiems? Matot, aš manau, balionus galima sprogdinti ir daug ką nugriauti su tos sprogdinimu, bet galima išleidinėti orą. Aš manau, kad tas patyrimas 8 metų ir ieškoti kitų instrumentų. Tai vat aš išmoksim amortizuoti. Išmoksim, tas dalykas negalima nepastebėti, kad lygiai grečiai su ta tradicinė mūsų ekonomika, apie kurią mes kalbam, tai 2 procentai kuriasi nauja. Ta intelektuali ekonomika, skaitmenų ekonomika, kripto visą tą blockchaino technologiją, jinai iš esmės sudarys naują platformą naujam visam poveikiui ir valdymui ekonomikų ir kitų. Dabar jeigu ekonomikos ir žmonių, ekonomika ir žmonės, ne? Jos veikia pagrindė per materialius paskatus, per vartojimą, per pinigus ir kitus dalykus. Šitie veiksniai baigia įsisemti, nes tiesiog pinigų kuo daugiau spausdina, tuo mažiau efekto gauna. Vartojimas nekyla, pramonė nekyla, pinigų spausdinam daugiau. Vadinasi, reikia ieškoti alternatyvų. Kas ir vyksta dabartiniu metu, pasaulio pakeičiama yra sistema. Ateityje, aš manau, bus sprendžiama žymiai didesnė dalis valdymo, finansavimo ir visko per intelektualius tokius produktus, kuriuos dabar mes vaikus jau mokinam. O šiek tiek grįžtant į čia ir dabar, prie žemės. Arčiau prezidentas siūlė didinti pensijas labiau negu Seimas tai nusprendė daryti. Jūs pritarėt prezidento pozicijai, kad reikėjo didinti labiau ar ne? Jo, mes iš principo ne taip. Tas, aš nežinau, ne vieno Lietuvoje žmogaus nerastum, kuris pasakytų, kad nereikia didinti pensijas. Valdančioji dauguma pasakė. Toks pasakymas purptelėjimas yra, žinot. Iš tikro kalba prezidentas labai teisingai sakė ir tas didinimas, kad toksai, reikia objektyviai pasakyti, nesinaudojant opozicijos teisę, kad gali sakyti bet ką ir viskas bus parduota.
Tai 320 milijonų yra didinamas bendras finansavimas per bazinę pensiją ir per individualias pensijas, tam tikrą prasme, bedės žmonėms 40 eurų pensiją. Prezidentas siūlė dar papildomai per indeksavimą dar padidinti 3,5 euro į mėnesį arba 10 centų vienai dienai. Tai tas irgi yra reikšminga pensininkui. Bet Seimas nusprendė, kad to nereikia. Seimas nenusprendė. Seimas tiesiog suabejojo tų pasiūlytų šaltinių gebėjimų tą dalyką padaryti. Paskutinis klausimas labai trumpai. Jeigu paaiškėtų, kad Sauliui Skverneliui siūloma dalyvauti su jūsų partija artėjančiose Seimo rinkimuose, jūs pritartumėte Sauliui Skvernelio dalyvavimą? Aš manau, kad Saulius Skvernelis pats savaime yra, mano nuomonė, jis protingas ir ministras pirmininkas. Ir labai išlaikytas ir valingas žmogus yra. Ir daug dėvė, kad jis tik sveikas būtų. O jis, ar norėtų, su kuo jis norės dalyvauti, jo pasirinkimas. Kaip jis pasirinks, taip ir bus. Taip, bet jeigu jūsų partija jam pasiūlys, jūs pritarsit? Nemanau, kad mes galėtume atsisakyti, kaip bet kuri kita partija neatsisakytų žmogus, kuris iš tikrųjų turi gebėjimus valdyti. O tokių žmonių Lietuvoje gana menkai šiuo metu yra belikę. Ačiū. Ačiū jums.